Wow. Tai čia žiauriai didelė teritorija. Uh-huh. 110 suformuotų sklypų. Tai va, tai galima ir pasivaikščioti. Tai einam. O kaip sugalvojat? Ką būtent? Viską. Tai sklypas buvo nupirktas prieš pat krizę. Uh-huh. 6-8 metais. Na, tarpę buvo planas vystyti skandinaviško koncepto gyvenvietę pavadinimu Švedija. Ok. Čia tada buvo tada planas. Buvo, aha. Tai. Uh-huh. Ir dabar atnaujinom konceptą ir startavom. Tai iš esmės pradėjom ruoštis jau tai, ką mato dabar, tai 16 metais. Tai žodžiu, tai kas bus Aurėjai? Kas bus Aurėjai? Tai bus moderniausia, turbūt, gyvenvietė. Bet gyvenvietė. Moderniausia gyvenvietė, moderniausias miestelis Vilniuje, ne? Jo. Šalia Vilniaus. Pakol ant ribos tiesiog.